Pirmas įvykis buvo, apie pirmą įvykį informacija buvo gauta apie 3 valandą nakties. Pilietis pranešė, kad dėl ledo properšų negali prieiti į krantą, patekti į krantą. Buvo susisiektas su valstybės sienos apsaugos tarnyba, buvo ketinta siūsti valstybės apsaugos tarnybos laivą, nelaimės ištiktajam pagelbėti, tačiau dėl ledų sangrūdų to techniškai padaryti buvo neįmanoma. Buvo aktyvuotas karinių oro pajėgų paieškos ir gelbėjimo sraigtasparnis, reikalui esant nukelti nukentėjusį nuo ledo, tačiau nukentėjusysis pats radęs kelią, radęs saugų kelią, išėjo į krantą, 4:15 pranešė, kad jisai yra krantė ir medikų pagalbos atsisakė. Antras įvykis vyko apie 6:30. Buvo gautas pranešimas, kad policija yra informuota apie įvykį, kuriuo metu vienas žmogus nuskendo, vienas išsigelbėjo. Klaipėdos vyriausias policijos komisariatas informavo, kad taip toks įvykis buvo, kad nuvažiavus į įvykio vietą buvo rastas vienas žmogus šlapiais drabužiais, kuris pasiprašė medikų pagalbos ir taip pat patvirtino, kad jo kolega nuskendo. Vis dėlto norėčiau žvejams rekomenduoti, kad žvejams ar kitiems piliečiams, kurie bando laisvalaikį ar pramogą surasti ant Kuršių marių ledo, noriu jiems pasakyti, kad Kuršių marių ledas šiuo metu yra netvirtas, yra daug properšų ir yra labai didelė rizika patekti į tas properšas ir susilaukti liūdnų pasekmių. Nelipkite ant ledo. Nelipkite ant Kuršių marių ledo, įspėkite to nedaryti aplinkinius. Jeigu jau patekote į nelaimę, skambinkite telefonu, bendruoju pagalbos telefonu 112, praneškite apie įvykį, įvykio vietą, bent jau numatykite kažkokį orientyrą. Jeigu nežinote tikslios įvykio vietos, taip pat turėkite pakrautą mobilio telefono bateriją, kad jinai laikytų esant šaltoms oro sąlygoms, kad jūs galėtumėt bet kada susisiekti. Vis dėlto, kaip ir informavau, pranešiau, kad prašiau, kad neliptumėt ant Kuršių marių ledo. Jeigu jau nusprendėte rizikuoti dėl kažkokio tai priežasčių, turėkite galvoje, kad pagalbos suteikimas esant gana sudėtingoms oro sąlygoms, kaip jau minėjau, ledų sangrūdos, rūkas virš Kuršių marių ledo, pagalbos suteikimas yra apsunkintas arba kartais neįmanomas. Tai vis dėlto rekomenduočiau nerizikuoti savomis gyvybėmis.